kaip matėm dauginėmis kantriai ir laukėm savo šansų, kai kuriais momentais ir kontroliavom kamuolį, manim numušti ritmą, taip tam, kad pajustume tą kamuolį ir pabandytume užpulti, kaip matėm, pavyko. Taip, tavo paties įvartis temos ne trečių lietimų. Nežinau, tiesiog bėgau į tą pirmą štangą ir tikėjausi mušti ir ačiū Dievui, kad nemušau, vis tiek čia yra komandos nuopelnas ir įdomu toliau, dar čia niekas tikrai nelaimėtų ir įpirkėm toliau. Nėra dar tos euforijos džiaugsmų, kad jau padarėm darbą? Ne, tiesiog pasidžiaugė 5 minutės rubinėje ir tiek dabar laukia kelionį namo, analizuosim, ruošimės dar sunkesnėm rungtynėm tikrai.